3-3 krepšinį. Turim šiandien Cornhole ir turim tokį daug jėgų nereikalaujantį turnyrą, kur mėtėsim trajakus, mėtėsim baudas ir mėsim iš pokrepščių. Gerai, tai aš registruoju Cornhole, Jonas registruoja 3-3 kašį. Toks yra basketinių sąskrydis. Jame gali tikėtis visko. O labiausiai netikėto. Gerai, mylėjau, Jona, šiandienis pamatysite unikalų dalyką, mano vardas yra Viačeslavas, pavardė Mickevičius, daugelis mane matė per televiziją. Kas yra? Čia tau Manto Wizard Show? Gali daryti ką nori? Išsimiegot? Varyk ten! Jėzus! Vat kitą kartą taip daryk, bet galvą tarp jų įkiš, gerai? Vaikystėje aš tokiam įdėdavau galvą tarp durų ir uždarinėdavau, kol užsidarydavo, blamba. O dabar toksai sėdi ir man... Išeikis čia! Man reikia, kad mestumėt kamuoliukus. Dėmesio. Kuo vardu? Mantė. Kaip? Mantė. Daug kamuoliukų. Gerai, iš kur esat? Tauragė. Nieko tokio. Stokite čia. Numušė? Gerai. O tu, jeigu akvalangą gali nusimti mes damą man, gerai? Gerai, tvarkoj. Paplojam mūsų drąsuoliam. Žiūrėkit, kokią lentelę turiu, tai čia vat ir palaikinkit ir prenumeruokit kanalą, nu ir aišku, BN Plus nariais tapkit, gi nesat dar, ne? Ne visi, BN Plus, ten daugiausiai visko.